Labai diena, kolegos, iškepę? Sveikas. Vakar buvo tikrai jau iškepęs, o dar šitą dar šovai galvo visiškai idiotiška mintis. O tenisą pažaisti ant paties šių karščio, tai galvoju, ten asilo galva, tu žiūrėk kaip paso, ne į veidrodį. Aš ant bėgiot buvau, išbėgau, kažkaip pusivėlinau, apie 15:09, tai pulsas iš karto plus 10 maždaug, žinai, balų kalą. Bet šiaip tai panašiai karšta ir viešoje erdvėje, man atrodo, dabar. Nu. Kad aš tai manau, čia toks atrogos biški, nes ta prasme, žmonės dėmesio kreipia vis mažiau, nes vasara, nes COVID-as pasibaigė, nes pagaliau galima sėdėti prie jūros ir su draugais sėdėti, žinai, o tas visas kraštumas yra iš dalies dėl to, kad na, žiniasklaida viešoje erdvėje vis dar jaučia tą norą kažkaip tai čia va dabar pūsti tą, nu, ta prasme, iš inercijos dar vis rėdėti tais pačiais dalykais. Bet aš taip manau, kad aš apskritai nemanau, kad įvykiai, kurie įvyko iš praeitą savaitę arba ten biškį dar anksčiau, jie kažkaip turės labai ilgį laikęs išliekamosios žalos arba naudos. Nu gerai, nu nusivylę, nusėda galutinai visi ten tokie dešinieji balsuotojai, bet tai tas ir anksčiau jau buvo, tas nieko čia ypatingo tokio nebuvo. Nu šeimų maršas turėjo gerą laiką, pasilinksmino Vilniuje pariekavo. Nekenčiamams vilniečiams savo šūkius, čia pats buvo liudininkas, kaip šaukė ant mūsų visų, reiškia, ten praeinančių tuos žodžius, kaip ir jų šaukė paskui kas nors kitas. Nu, va, Algis Ramanauskas greitai sugrėžino bronių, tai čia va, ir kitus dar dalykas, bet iš komunikacijos pusės aš kaip nemanau, kad tas turės įtakos. Kita vertus, man atrodo, kad tai labai gerai susumavo tas, kas buvo apskritai visus metus šitos prasidėjo, visą mūsų sezoną. Šiandien mūsų yra turbūt paskutinė laida prieš jau paskutinė laida prasidant vasarai, atsisveikinsim su savo patreonais ir su savo žiūrovais. Šitas sezonas mums buvo keistas ir toks šiek tiek dramatiškas. Bet aš galvoju, gal būtų gera proga kaip tik pasižiūrėti, kas apskritai šimet vyko visą šį sezoną ir ypatingai turbūt reikia žiūrėti nuo išmestos Seimo rinkimų, kas turbūt pradėjo visą šitą tokią, na, padėjo kritinį tašką Seimo rinkimai, paskui iš karto karantinas, nu, ir tada visi tie procesai ir dalykai, kurie pas mus reiškiniai, kurie pas mus dabar vyksta. Tai kolegos, kaip jums atrodo šis sezonas ir kas nutiko ir kas čia buvo ir kaip tai būtų galima vertinti? Nu, buvo vienas dalykas, kuris tikrai aiškus ir kuris visiškai smarkiai kitaip vyko negu pavasarį, tai karantinas versija 0.2, versija 2.0, kuri buvo, jeigu tada buvo visi išsigandę, jeigu tada visi patys saugojos ir jeigu visa kita, tai dabar tiesiog buvo ką vėl uždarėt. Baikite, kad nieko čia nereiškia, čia 2000 iškvietimų ar dar, ko nors viskas tvarkoja. Žodžiu, antivakserizmas siautėjo daug smarkiau negu per pirmąjį. Čia yra faktas ir nebegalėjai nei statistiką jo stabdyti, nei kitais dalykais, bet tiesiog žmonės galvoja, ar aš nežinau, ar čia fatalizmas apėmė, iš serijos, kam lemta būti pakartų, tas nepaskęs ar dar ką nors, bet tiesiog tas vienas dalykas, o antras dalykas tai buvo su vyriausybės bandymais į trijų skirtingų koalicinių partijų esančių jėje, kiekviena, kur turi savo agendą, vieniems tas kaip antams, o vargšiai premjeriai tenka visus popinti, visus aprūpinti, visus dar nuraminti ir dar kartu kovoti kitus kartus. Bet aš dar gal tikrai pridėčiau pasaklausti, tada pasitikslinti norėjau. Man atrodo, kad vyriausybė veikti pradeda kažką tai va dabar. Nu, aš turiu galvoti, taip, COVID-as yra baisus dalykas, bet visais kitais klausimais premjerė nepasisakė, nekalbėjo, pavyzdžiui, finansų klausimais dabar iščiausias žmogus yra finansų viceministrė ir ponas Majauskas. Ta prasme, va čia yra ekonominiais klausimais yra absoliučiai vienintelė tokia, nu kaip čia pasakyti, vienintelė matome dalykai. Dabar vyriausybė, kuri, pavyzdžiui, prie Skvernelio nu, ir prie kitų premjeros, tai, kad taip laikydavo tarsi tokį lyderį, kalbėti apie vyrus klausimus, mesti kažkokias nuėsnuojas idėjas ir panašiai, vyriausybė iš esmės buvo tokiam vat, apart COVID-o, šiek tiek užsienio politikos ir šiek tiek susistumdymų su prezidentu, tai iš esmės vyriausybės kaip po kažkokio veiksnio, kuris formavo visuomenės nuomonė, nebuvo. Ta prasme, aš galvoju, gal Skvernelio pirmojo kadencijos pradžioje irgi panašiai buvo, kad jisai biškis liepdavosi už Karbauskio, nu, Karbauskas ten susimauna kažką rėka, šaukia, o Skvernelis taip kažkaip stengdavosi per daug kitą viešumą nelysti, bet faktas tas, kad nu, jau šim patį galą paaiškėjo, tos vyriausybės truputėlė čia mums ir trūksta, šiek tiek daugiau, žinai, negalima sakyti, kad viskas, ką mes esam sugalvoję, tik tai per COVID-o matysis.
Kaip to tai atrodo? Nu, žiūrėk, dar vienas dalykas, kuris buvo, kad Skvernelio vyriausybės pradžioje dar buvo labai ministrai profesionalai pirmąjį frontą buvo stumė, tiek finansuose, tiek kituose klausimuose, ir dėl to premjeras per daug ir neafišavo savęs šitomis temomis, kadangi buvo tengiamas pabrėžti, žiūrėkit, kokių profesionalų. Aš atsiprašau, įsiterpsiu, bet tuo metu matai, Karbauskis darė tokį gongą mūšę Seime, kad ten visą kitą nesigirdėjo, ten tada buvo ten, uždrauskim tą, na, ketvirtą, penktą, šeštą, žinai, tai buvo tas toks labai daug šurmo nepatai, žinai. Ja, aš atsimenu tada, vat, Sauliaus Kornelio pradžioje, tai nu, mes ir jokavom, kad nu, Ramūnas su Greta davė Sauliui laiko įsivažiuoti. Iš tikrųjų. Taip. Nu, su Greta ir su alkoholiu, taip, su šnapsiu. Alkoholiu, su visais draudimais ir taip toliau. Jo, o nežinau, vat, gal papildant aidą, nu, gaunasi tokia mintis, kad realiai norint lietuvių išvystyti dzin arba PX ne, jausmą, reikia dviejų karantinų. Ta prasme, pirmo neužtenka, bet du jau duodi, jam jau išsivysto normalus, ta prasme, toks jau giluminis, žinai. Jo, jeigu bus trečia banga, tai iš viso lietuvis pamatęs virusą tik tai nusikosęs, atsispjausi kreuklę ir eis toliau. Jo. O aš nežinau, aš tai, pavyzdžiui, žiūrėdamas va šitą laikotarpį, aišku, karantinas gal paslėpė, kartu ir paslėpė. Realiai paslėpė, mes nematėm dar kol kas, aš, pavyzdžiui, negaliu įvertinti kitų ministerijų ir kitų ministrų. Veiklos. Taip. Nu, dabar, iš principo, taip, negaliu įvertinti. Ir tas dalykas, aš nežinau, ar čia yra gerai ar blogai, bet aš manau, kad nu, informacijos, tarkime, iš kai kurių ministrų, aš čia žiūrėjau kažkada tai Delfio ten sprinterio tyrimus, ne, darytus, nu, kad daugiau negu pusė žmonių neturi žalio supratimo, ką veikia vienas ar kitas ministras, greičiausiai tai reiškia, kad o kas jis toks, ta prasme, iš viso. Rimtai, mes nematėm, mum vyriausybė buvo susitraukusi pusę metų, susitraukusi 3-4 žmonių. Dulkys, jo, teisingai, taip. Žiūrėkit, aš turiu va kitą tokį klausimą, kuris man atrodo labai, labai toksai, kaip čia pasakyt, labai toksai, va, šiek tiek susijęs su to nematomumu. Laisvės partija labai agresyviai darė labai agresyvią reklaminę kampaniją. Ir toksai jausmas man yra, kad Lietuvos dalis žmonių apskritai nesuprato, kad tokia Laisvės partija egzistuoja ir kad neveikia, nes Laisvės partija visus dalykus, kurie dabar yra aptariami, pasakė iš esmės ne dabar, bet pasakė apie savo rinkimų kampaniją. Partnerystės, Raskevičiaus fotografijos su suknele apskritai prieš 100 metų ir panašiai. Dabar iš esmės visas tas pasakymas, kodėl taip demonstruojas ir ką jie čia sauliaiškia, žinai, nu, tas nuolatinis tokia kritika jiems. Man labai keista, aš galvoju, mano nuomonė tai partija, kuri tikrai sulindusi buvo į apkasus, įskyrus ten, nu, įskyrus turbūt ar Monaitė, ar ne, kuri matėsi šiek tiek labiau, arba Skuodė, kuris apskritai su partija nesėmas, bet reikia partija buvo sulindusi į apkasus ir ten nu, tų kovotojų labai daug nebuvo, bet pagal reakciją prieš tą kovą, atrodo, kad čia būtų, aš nežinau, jie būtų ateitų čia su kokiais tankais ir su tanketėmis. Ta prasme, toks jausmas, kad ir visa ta reakcija, ką jie čia demonstruojas ir ką jie čia sauliaidžia, dažniausiai yra paremta ne ta veikla, kurią darė jau išrinkti, bet tą, ką jie sakydavo arba darydavo prieš išrinkimą. Ir gaunasi toks, kad, prasme, kad Laisvės partija nu visai vat, nei verčia čia daryti kažkius dalykus, nors visa tai buvo kalbėta prieš rinkimus. Tai ar manote, kad čia natūraliai taip gavosi, ar čia toks pasirinktinis oponentų bandymas buvo mūšti Laisvės partiją, nu, sureikšminti tai, kai nekalbėjo, ne dabar kalba išrinkta, bet kai nekalbėjo prieš rinkimus. Tai, man atrodo, čia dėjopas dalykas, pirmas dalykas, tai pamatė, kad tas pirmasis mūšis, kuris buvo vyko rinkimų metu pralaimėtas ir nepaisant tų visų apklausų, kurios prognozavo, kad nepateks į Seimą, staiga pateko ir pateko su visai normaliu mandatų skaičiumi, tai tada reikėjo persigalvoti. Nu, kitas dalykas dar vis tiek akivaizdžiai, kad rinkosi ir tas temas kultūrinių karų, kur lengviausia užmoti būtent Laisvės partiją, ne kitai. Kadangi dabar nėra tarsi ekonominės krizės, baisu atvirkščiai yra didžiulis darbo jėgos trūkumas, nepaisant bedarbių skaičiaus, bet krizės, kad tarsi nėra, infliacija dar neįsisiubavo, nekilnojamas turtas šluojamas visur tokiais mastais, kad tik klausimas kyla apie kokio masto yra šešėlis Lietuvoje, ar kiek tų pinigų buvo prikaupta ir panašiai dalykais. Tai kadangi negali šnekėti apie šituos dalykus ekonominės, tai tada reikia išsitraukti kultūrinių karų kovą ir tada pasakoti istorijas, kad vat einu prie bankomato, tai stoju, negaliu prie bankomato prieiti, nes gėjai prišoka ar mauna man kelias.
Nu, bet vos netokiais. Bet aš galvoju, bet tiesiog keistas dalykas, va tas grėsmės jausmas, ar ne, nu, ta prasme, žinai, nu, tarkim, nu, aš suprantu, kad ten dalinai yra pagardinama to, kas vyksta Amerikoje. Amerikoje tikrai vyksta daug visokiausių nesąmonių ir kažkas tau ten vėliavą nori keisti, dar kažkaip, žinai. Ta prasme, nu, ten tikrai yra daug vaidyčių ir ten tikrai tas, sakysim, ta radikali kairė tikrai nu, yra išėjusi į dalį mainstreamo ir ten tikrai galima ko bijoti. Nu, bet Lietuvoje, aš negirdėjau nei vieno, tam tikrai pasme, tai yra prikaštas Laisvės partijai, kad Laisvės partija nesugebėjo artikuliuoti savo pozicijų taip, kaip jie yra, nes tai yra partija, kuri be kita ko yra taip, jinai socialiai liberali, bet jinai yra liberali taip pat yra, arba sakyčiau, libertari taip pat yra ekonomiškai, ta prasme, kas yra, nu, kas visiškai, šitam visam kontekste visiškai nesigirdėjo, žinai, ir tai nėra kairioji partija, taip kaip mes suprantame kairė partija tiesiogiai, tai, nu, tai tikrai yra arba postmoderni kairė partija, arba ne kairė partija, apskritai, arba liberalų partija. Bet žiūrėkit, kolegos, yra dar ir kitas, na, bent jau ką aš labai aiškiai fiksavau. Po rinkimų, nu, ne taip jau baisiai, bet gavę į snukį Saulius su Ramūnu, nu, iš tikrųjų buvo patys dingę keli mėnesį. Nu, jie nedalyvavo. Jeigu visu tuo laikotarpiu, kas ten būtų, nu, jie būtumėm turėję, nu, gerai sudėliotą opozicijos komunikaciją, daužant tą pačią Ingridą, ten kitus, daužant tą patį šitą Laisvės partiją. Nu, būtų gal buvę kitai, bet man tai atrodė, chaosas yra ir tarp Ramūno su Sauliu. Tai čia akivaizdus, čia dabar jau, jie, taip sakant. Jo, jie galų galia su savo šešėliniu kabinetu, kiek jie užtruko ten. Šešėlių daug buvo, žinai, tai ir nežinau, gal ir tas dar truputėlį iš vienos pusės padėjo Ingridai, bet pakenkė mano nuomonę Laisvės partijai. Žiūrėk, bet yra dar vienas dalykas, kuris yra čia ne tiek komunikacinis aspektas, bet institucinis aspektas, šiaip toksai dalykas kaip opozicija, nu jį veikia ten, kur yra normali dvipartinė sistema. Kai juos skaitaliojas, taip, jos didenybės opozicija, kaip jau keivanas, ne, valdo konservatoriai, Labour partija būdavo opozicijai, valdo Labour, Labouristai tada konservatorių opozicijai. Kai mes turime taip, turime didžiausią opozicinę frakciją, tačiau turime dar kūvą kitų, kurios irgi visiškai netrokšta atiduoti visą dėmesį vieninteliams valstiečius nori ir patys. Patent, natūralu, kad gaunasi dar yra tas dalykas kaip pačios opozicijos cementavimas ir montavimas, kuris, kaip matome, nu nežino, nes dabar valstiečiams didžiausia, kada reikia bijoti Blinkevičiūtės, nes atėjo Blinkevičiūtė, to visi pensininkai, kas juos kažkada būna pensijomis ir visi ir panašiai. Dėl to pats tas opozicijos vieningas šnekėjimas ir kalimas valdančių jau kažkokiais ypatingomis kiezusinėmis pinimis tiek kryžiaus yra sunkiai įmanomas, nes opozicija kaip po tokia Lietuvoje yra sunkiai įmanoma. Vieningą opoziciją. Nu, žiūrėk, bet tai, kas vyksta, Brugeris labai gražiai parašė, tai, kas vyksta pastarosiam savaitėm, tai opozicija tikrai yra labai susikonsolidavusi, labai, labai aktyvi, labai agresyvi. Ir turbūt tas, kaip čia pasakyti, kaip ten bebūtų, vis dėlto tas dalykas įvyko. Aš ne tik tai aš apie Laisvės partiją norėjau pasakyti, kad aišku, Laisvės partija, aš taktiškai suprantu, jie muša Laisvės partiją, nes tai yra būdas mušti konservatorius. Geriausias būdas mušti konservatorius. Ypač, kol konservatoriai neturi korupcijos skandalo, nes spėjo prisidirbti tam kažkaip tai niekur kitur, nu, iš esmės turi aiškia poziciją, tai per Laisvės partiją parodyti konservatorių dviveidystę, atseit, kad va, jūs konservatorių darote Laisvės partiją, nepaisant to, kad tas buvo iškui nuo pradžių, tas yra labai, labai geras dalykas ir tas, aišku, yra labai naudinga Laisvės partija, nes Laisvės partija net nereikia šnekėti, viską už jos pasako kiti, jie toje situacijoje, kurioje gali būti tik tai. Tik tai, kad man keista, kad pati Laisvės partija sugeba formuluoti ir artikuliuoti tų dalykų, kuriuos iš tikrųjų nori padaryti. Ir jos, iš esmės, už tai jos padaro, už jos tai padaro, iš esmės, Ramūnas Karbauskis. Arba celofanas su šituogi, su to komiku. Čia vienas dalykas, dabar nežinau, vat, ką jūs manot. Mano nuomonė Laisvės partijos stilėjimas arba negebėjimas artikuliuoti, padarė juos tam tikrų politinių jėgų, norinčių radikalizuoti arba suskaldyti na, visuomenę, įrankių. Dabar Laisvės partija, vietoj to, kad jinai būtų na, moderni, judanti į priekį ir taip toliau, jinai yra naudojama kaip įrankis, tarkim, būtent skaldimui, radikalizavimui ir panašiem dalykam. Ir šitoj vietoj, žinai, jau taip dabar pagalvojus, ko gero Laisvės partijos pasakymas pavadinimo gali būti ta vieta, kur tu galėjau prie Bonkos kaime susipušt.
Normaliai. Nu jo, vat, nebuvau nu, kaime. Prie Bonkos kaime susimušti galima tūkstantį kitų priežasčių. Taip, bet vienas iš jų naujas atsiradęs. Bet tas yra tas, kad tas simbolio padarimas, jisai, žinai, veikia dviem pusėm. Viena vertus, tai užtikrino, kad laisvės partija, kažkai galiai dabar nieko nepadaryti ir jinai vis tiek bus kitų rinkimų Karbauskio baubos, o tai reiškia, būdamas Karbauskio baubų, laisvės partija vis tiek greičiausiai gaus to savo balsus ir net ir daugiau konsoliduos, nes žmonės auga ir, žinai, ir ta kabola Karbauskis, jisai turi ne tik tai teigimą, bet ir neigimą dalį, žinai. Tai čia yra vienas dalykas, yra, žinai. Kitas dalykas, kuris man regis įdomus yra, o dabar ar Karbauskis išlaikys tą monopolį antilaisvės partininkų ar panašiai, kai dabar yra tiek daug naujų teistų ponų, kurie vat, nori patekti į Seimą ir parlamentą, ir aš nemanau, kad jiems Karbauskis netgi prie viso savo džiaugsmo pasiūlys vietas aukštas valstiečių sąraše. Mes turime Paleckį, mes turime Vitą Tomkų, mes turime Furmanavičių, mes turime ten tą kažkokį celofaną, reiškia, dar ten kažkokį personažų. Mes turim kažkokių vaidilučių, turim kažkokių tenais dar šitųgi, kaip ten tas yra, kažkoks tai judėjimas, yra ten antivakserių, kažkoks ten vaišyjai, ar kaip ten jie vadinasi. Tai ten suverenai žmonės, kurie gali, suverenas, tas patu, kad reiškia trolinti galima, suverenus, tai gali trolinti žmonę, kitus. Nu tai va, tai visokiausia tokių vat yra matricos užkariautų, reiškia, žinai, ir jiems dabar aktyvus, dabar čia gavo savo 15 minučių dėmesio, kurie jie gavo iš esmės, nes prezidentas kažkodėl nusprendė, kad su jais konkrečiai būtent su jais jiems reikia turėti palaikymo, kiti tiesiog nuo prezidento ėjo jo pėdomis. Kaip jūs galvojate, jų politinės ateitis? Čia analogija galėtų būti šiek tiek su Prancūzija, kur irgi ten buvo, tai ne baltos maikės, o geltonas liemenės, kur vaksto tą žilę. Bet jų daugiau buvo, senė, ten jų buvo daug daugiau, jie buvo atsiradę dėl ekonominių priežasčių, visų pirma dėl to mokesčio, kuris turėjo būti uždėtas kurui, bet po to atsirado ir kultūriniai dalykai ir nacionalinis susivienimas, tas Rally National, kuris anksčiau buvo Slepeno nacionalinis frontas, jie visą laiką žiauriai atsargiai žiūrėjo, kad tarsi ir palaikyt, bet iš esmės pasistengti pertemti ten nieko jiems neduodant, išskyrus galbūt keletą populiarisnių merų pozicijų, kur ten buvo populiarus lokaliai, bet šiaip tai stengiasi, kiek galima neutralizuoti, parodant, kad mes esame ta partija, kuri turi šansą į valdžią, o jūs čia, nu pažaisite tada, bet jeigu jūs norite kažką padaryti, turite ateiti pas mus. Tai seimiškai šitko bus čia yra, kai Ramūnai nori parodyti, kad valstiečiai yra kartu yra antisisteminė partija, bet kartu saugi, valstybės laivelio nesiubuoja ir visa kita ir panašiai, valdžia jau išbandyta. O šitie, tokie, nes pirmas dalykas, ten norės lygi tam atibuotis. O tai kitaip tariant, vienas kažkuris iš tų partijos visų ten tų visų hebros gaus šitągi pakvietimą į valstiečių partijos sąraše, kur nors pasibuotiruoti. Kaip tu, už ką tu statytum, ką Karbauskis pakvies? Karlauską turbūt. Reikia šiek tiek to klasikinio intergalaktinio humoro nuo scenos. Taip, nes kiti ten, nu ten kiti yra beviltiški, bet vat, jo, Arlauskas jau. Tai visuomet gali kartais atsirasti kažkas iš apačių žmogus, kuris gerai organizavo kur nors vietoje, ar dar kur nors atsiranda tokių talentų dalykų. Bet ką tu matyti gerai organizuota? Žiauriai gerą tautiškos gesmės rendišiną, labai gerą pačių. Ragas, draugai. Ir mačiau, kaip jūs atvažiavote, džiaugiasi tikrai. Mačiau, kaip būgna mušė pro šalį, kas yra jauriai sudėtinga. Ne, nu tikrai čia, taip sakant, lietuvių savyveikla buvo visame savo gražu vežinė. Ir man tik vienintelis dalykas yra, Ario, gal tu man sakysi, kodėl... Kas turėjo vykti prezidento galvoje, kad jisai, nu gerai, dar tą pirmą kartą, kai buvo atėjęs ta minė, kur visi manė, kad buvo 100 000 minė, nu atėjo ten 5 000–6 000 žmonių suvažiavo, ten papipsino mašinomis, pasakė, nenorim gėjų, suprantu, nu prezidentas paskaitė kažkaip tai gudriai susuko. Nu kodėl dabar reikėjo jame eiti susitikinėti su Deimantės, beigi celofano hebra ir kalbėtis, nu, ta pasme, nu aš tiesiog, gerai, kad dabar vasarai visiems dzin viskas, ar ne, ir tą dalyką bus galima nusiplauti keliais stipriais, gerais užsienio politikos pasakymais, kad žmonės nematys jo kaip grėsmės, kurį reikia pašalinti, žinai, iš prezidento rūmų, kas labai stipriai pakeičia visą lauką politinį. Bet kaip galima prieiti prie tokios išvados, nes tai akivaizdžiai buvo apskaičiuota išvada. Nu, apskaičiuota, kad vat mes, nu... Man, žinokit, kilo mintis, aš tą kaip pamačiau, aš šiek tiek žaktelėjau, čia, žinai, kalbėjau apie tai, kad ten prezidentas nepasinaudojo kažkokią tai progą nurėžti linijų, nubrėžti raudonų, ne, aš manau, kad ten raudonos linijos bent jau man, kas susijęs su Daukanto aikštė, tai buvo nubrėžtos tokios aiškės, kad žiauriai, bet žiūrėkit, o gali būti versija, kad jis iš tikrųjų taip galvoja?
kad jis kaip žmogus taip ir galvoja. Man kilo tokia mintis. Nes logikos padaryti tokį žingsnį, taip pat, kaip būtų Dalia susikabinusi tuo metu su Pala Butkevičium ar kuo ten, ne su Butkevičium. Kasgi buvo tuo metu premjeras, būtų išėjusi ir kartu piešusi tiesos kreidutėmis, supranti, su teta. Aš manau, kad paprašiau kažkaip yra tiesiog, žmonės patekė į politinės pareigas, jie gyveno tokias ypatingai po tokios agresijos ir kritikos ir tai mažiau patirties, jie gyveno tokios apgautos tvirtovės sąlygomis, kurioje tai apgautos tvirtovėje kyla visokiausių fantastiškų genialių minčių. Kartais atsitinka tokių dalykų, žinai. Ir kažkas, tarkim, sako, pas mus kaima, vat visi už šituos, ką to reikia su jais bendrauti ir palaikyti, vat visi už juos ir visi tam štai balsuoti gali, žinai. Tada kažkaip tai sako, vat kaip tai padaryti dabar, kad čia nebūtų. Tai gerai, Povilą pasiūskim. Vat tai Povilas pasakys kalbėtis, prezidentas turi su visai, žinai. Bet ten buvo labai, pas Povilą viena mintis buvo labai įdomi. Iš tikrųjų, mes ten užnekėjom apie tą, kad palaiko labai įdomius veikėjus. Bet kaip buvo dėliojama žinutė, kad vat, šiuo metu prezidentas yra išvykęs į Europos tarybą, jo užsėmęs. Beje, jūs žinote politikus, kurie labai nori, kad prezidentas ten nevyktų. Taip, čia buvo tikroji motivacija. Aš įsivaizduoju Matijošaitį einantį kalbėti su šita šūšara. Įsivaizduojate Grubliauską einantį kalbėti su šūšara. Net Karbauskas yra būdas. Jisai, taip sakant, gerai pagalvoto, ar tikrai verta veltis į kažkokius tai pokalbius su šita visa šūšara, kur yra šitai. Prezidentas gi veliasi. Labai... Aš neįsivaizduoju Matijošaičio pranešančio išties piketuotojams, kad jisai pritarė jų reikalavimus. Neįsivaizduoju, neįnančio. Gal kažkaip kitai pažaisti, neprieštarauti. Kitas keistas dalykas buvo, kad jeigu pastebėtų pastaruoju metu netgi vidaus politikos klausimais, prezidentų nuomonė įgarsindavo ne Povilas, o įgarsindavo aktorių. Jo jie šnekėjo ne tik apie užsienio politiką, šnekėdavo ir apie vidaus politiką ir panašiai. Bet šį kartą, kai tarsi liko tas vadinamasis biškį pasikapstymas kanalizacijoje, tai jau tai jos nebuvo ir buvo Povilas išsiųstas ten šitą dalyką atlikti ten. Tai gal irgi ten dar kažkokie ten vietinės povandeninės uolos ir visokie ten buldogų pasikapojimai po kilimais. Vienintelis dalykas, ką galiu pasakyti. Trečiadienį, čia šiuo atveju yra tikrai ketvirtadienį per Jonines, šito tikrai niekas neprisimės. čia yra vienas iš tų dalykų, nes dabar laikas tikrai daryti visokias absoliučias kvailystės ir kvaišystės yra tikrai pakankamai geras. Tik tai turbūt, kad tai nepadeda. Aptarinėjant pusę metų prezidentą šiek tiek aptarėm, kaip čia pasakyti, kaip apskaitai jums atrodo dabartinės tas politinės sistemos kažkoks stabilumas ir kaip čia mes komunikaciškai, ko mes galim tikėtis. Mane nustebino, kad konservatorių ir vyriausybės reitingai nėra tokie žemi, kaip jie turėjo būti. Mano nuomonė, per COVID-ą taip turėjo būti, matyt, yra tam tikras mobilizacijos aspektas. Kita vertus, jie vis tiek yra pagal, eina tą pačią kryptimį, kaip ir visų premjerų reitingai. Kaip jūs galvojat, kas darosi? Kita vertus, Seime Čmilytės populiarumas manęs tikrai visiškai nestebina. Aš net galvoju, kad jis turėtų būti šiek tiek didesnis, negu kad dabar yra. Mhm. Kaip jūs galvojat? Jo, tai pirmas ant jos labai sunku pykti, nes tu turi tada pasimti jos kokią nors kalbą ar dar ką nors jau su lupa ieškoti, kad va, čia yra žodelis, bet ant kurio aš užpyksiu. Labai sudėtinga, kai išneka taip ramiai, nuosekliai ir neleisdama. Žodžiu, tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš vis tiek dar numeščiau visus šitos postpovidinius nervingumus, nenervingumus, bandymus galvoti, o kur man investuoti savo, kur man priparkuoti savo pinigus, ar palanguoji kažką pirkti, ar dar ką nors, ar tiesiog taupyti, kad išgyventum, ar dar ką nors. Tiesiog žmonės turi daug kitų rūpesčių. Vienas dalykas, ir tam, kad suprastum, kad koks bus požiūris į vyriausybę, tai ko gero reikės tada pamatyti, kai jau bus požiūris į jos veiksmus, kurie nesusiję su pandemijos valdymu. Aš manau, kad vienas dalykas, kuris netgi ir padėjo, ko gero, vyriausybei, tai vat šitie skaldantis dalykai, ne? Ten buvo Stambulo konvencija, žmogaus teisų komiteto reikalai, tada dažymai, perdažymai perėjų, dabar visas šeimų maršas, jisai vėlgi atitraukė dėmesį, mes vis tiek reaguojame į vieną dirgiklį visuomenę, dabar kai jį galėjo atsisukti ir daužyti, pavyzdžiui, Ingridą, tu žiūrėk, tuo metu marsiečiai marširuoja, supranti? Kaip ir reikia reaguoti kažką vieną. Ir man atrodo, kad visa šita iš vienos pusės ištraukė, tas
veikėjus, ne, į paviršių, kur ten siūlo pakarti Seimo nariai, ir niekas į tai nereaguoja. Nu, čia šiaip, nu, bet gerai. Ir prezidentas kitą dieną išeina su savo, žinai, su savo patarėjo, bet iš principo netgi apsaugo, mano nuomonė, dabartinę valdančią daugumą. Nu, bet ta, kaip inkorporė. Aš perėjau, gal pridėčiau, kad nėra taip, kad visai nereaguoja, nes aš vis dažniau pastebu tokius atmazus, kurie pasidėjo. Nu, taip, buvo ten tose mitinguose ir visokių keistų, abejotinų ir visą kitą, bet nereikia visos idėjos vertinti pagal juos. Tai yra, žmonės, netgi kurie yra, sakysime, prijaučiantis maršo idėjoms, radakonos, nu, jau jaučia būdą kažkaip truputį per alkūnės atstumą nuo šitų atitolti ir sakyti, kad ne, čia va, o gal čia jie specialiai prilėsti provokatorių, gal dar ko nors. Tai nėra žodžio taip, kad čia viskas yra auditorėlė ir viskas sveika ir patoro ir malonu. Ne, bet, žinai, bet čia turbūt esminis klausimas yra, kalbant apie maršiečius ir marsiečius ir įtaką politinį sistemą, vis tik esminis klausimas yra, ar lietuviai pirmą kartą balsuos per rinkimus ne už ekonomiką. Tai tiksliau, ar daug lietuvių balsuos ne už ekonomiką. Mes šitose rinkimuose turėjom Laisvės partijos balsuotojus, kurie akivaizdžiai balsavo ten turbūt mažiau dėl ekonominių paskatų, bet labiau dėl kažkokių vertybinių paskatų. Bet šiaipgi, tarkim, kalbant apie kairį elektoratą, žmonėms visą laiką labiau aktualu būdavo, reiškiasi, ne ten kažkokie tai ten ideologiniai dalykai. Ta prasme, gerai, kad tas bičias gėjų nemėgsta, bet vien dėl to už jį balsuoti, tai kaip ir nereikėtų, nes mano vis dėlto esminis klausimas, už ko mes pavaldysim. Ir čia mes prieiname, draugai, prie neregėto stebuklingai, kaip čia pasakyti, kaip raketą išskriejusios Blinkevičiūtės įsiveržimo reitingus ir kitas vietas, kas iš karto momentaliai padarė gravitacijos centro, aplink kurį suksis visas, kaip čia pasakyti, visa artimiausių metų politinė Lietuvos sistema, nes jos faktorius X yra turbūt dabar vienareikšmiškai toks, kaip čia pasakyti, pats svarbiausias. Staiga socdemai nebetrodo beviltiška partija, staiga socdemai pradeda rimtai daryti, staiga Karbauskį prisireikia Sauliaus Skvernelio. Čia atsiranda daug visokiausių tokių, kaip čia, persirikėjimų, kurie arba priešingai neprisireikia, tada galbūt Blinkevičiūtė reikia Sauliaus Skvernelio, tada gali suformuoti tokia laiminčia kombinacija, reiškiasi prezidentė ir būsimas premjeras. Nu, čia mes tikrai turim visiškai naują konsteliaciją politikoje, politinėje arenoje, kuri, reikia pasakyti, jau senokai buvo visiškai nusistovėjusi. Kaip jūs galvojat? Čia yra, ir čia man yra paskutinis šansas jiems vien ganai dėl demografinių dalykų, nes elementariai jau ir su Blinkevičiūtė yra iš serijos, kad istorija tapo mitų, mitas tapo legendų ir visi pasakoja, kaip jį padirbino rogutes ir su jiem atvežė pensiją į mišką senukams. Na jau tai tampa šiek tiek tokiais dalykais, bet yra dar prisimenančių, kurie gali galvoti, jie asocijuojasi kažkokiu geresniu laikotarpiu ir geresniu poelgiu. Kuo toliau metai eis, tuo elementariai šitų žmonių beliks ir jie bus visiems niekam nieko nereiškintis vardas, kas kažkiek laiko prabuvo Briuselėje ir ten kažką ir pirstras būrė tų pačių ir kažką ten darė. Tai čia yra paskutinis šansas kabintis, tik klausimas, ar tų rinkėjų yra tiek, kad praeitų į antrą turą. Bet aš toks turbūt elgi taip sakyčiau. Man taip atrodo, kad Karbauskis yra visus labai užknisęs, ne senokai. Ir tas procesas vyko pakankamai senokai ir ta prasme, ir yra žmonių, kuriems iš esmės Karbauskio idėjos kaip ir visai niekos, noriu balsuoti už kairiąją partiją, bet Karbauskis tą kairiąją partiją, jisai prifrašyruoja papildomų tiek dalykų, kad tu negali balsuoti, tiesiog ramiai būtų balsuoti. Kas ne, už kairę partiją, bet per daug savo, kaip čia paskait, nu, kaip bet už Butkevičių kažkada balsavo, ar ne, per daug savo besąžinės graužybo, nu, bet bičias, va, bet teisingai tvarkingai, žinai. Tai žinai, taip Blinkevičiūtės klausimas, kiek jinai iš tikrųjų yra populiari dėl savo ten tos prisiminamos menamos istorijos apie senukus, tiek apskritai Blinkevičiūtė, va, yra tokių keistų žmonių, kurie politikai, kurie specifiškai, nu, va, jie gali rodytis, kiek jie nori. Aš, pavyzdžiui, paminėčiau vat, pono Dargį ir pono Palucką. Jie rodosi, kiek nori ir žmonės vis tiek nemyli. Nu, vat kažkas yra. Na, prasme, kiek jis besirodytų, vat jisai, nežinau, ar tu ten viščiukus auginkai, ar pramoninkų federacijai, vat daug žmonės nemato tavęs kaip politinio lyderio ir viskas, žinai. Ir yra kita kategorija žmonių, žinai, čia, vat, kurie, vat, sakysim, pavyzdžiui, kaip Blinkevičiūtė, kuri, vat, nai, nu, arba kaip Grybauskaitė ta pati, kuri nuo pat pradžios savo politinės karjeros iš karto žmonės patinka. Nu, vat, iš karto, aš atsimenu, Blinkevičiūtė ateina, tampa ministrė, ten dar naujoje sąjungoje deleguoja, staiga, ir jinai iškart patinka visiems. Ir tas visas paskutinis radės tie visi dalykai, kad ten arba nausėdavo kitas puikus pavyzdys. Tik pasirodo politinė arena, iš karto jis tampa toksai. Tai mano klausimas yra turbūt tas, kad
kad mano tezė turbūt yra tokia, kad Blinkevičiūtė yra tas generinis sosdemas, už kurį sosdemų rinkėjai galbūt gali balsuoti. Ir tai, kad žmonės taip kažkaip tai iška duoda tam tikrą pasitikėjimo tokį, na, šuolinį gauna, ar ne, tai rodo tiesiog, kad kairėje pusėje labai trūko žmonėms partinės konkurencijos ir už Kirkelą balsuoti nebeišėjo, už Pinsko balsuoti nebeišėjo, už Palucką balsuoti irgi neišėjo. Ir dabar galima surasti, vat, matau, Pinskos tavo to patinka labai. Tie, kurie norėjo Alguva visai Lietuvai. Tai va, tai už tos jie išeina ir galbūt Blinkevičiūtė yra kaip tik tokia alternatyva, kurią tas kairysis rinkėjas, aš kalbu būtent kairį rinkėją, nu, plačiaja prasme, kairį rinkėją, dirbančias tasės rinkėją, kuris nori, kad kažkas jau pasirūpintų, tas rinkėjas jisai suvalgys labiau negu suvalgo vat, Karbauskų, už kurį kartą nubalsavo ir nu, nebūtinai pajuto pasitenkinimą dėl to. Mykroje, kairysis rinkėjas visame rinksis gerovės valstybę. Jo, bet jeigu šiaip, kažkas artikuliuotų dar kas yra, tai būtų dar fainiau. Bet buvo tų socdemų, kurie sėdėjo ir, žinai, pavyzdžiui, sako, vat aš renkuosi tarp socialdemokratų darbo ar kokia ten partija yra, ne, ten, ir tarp socdemų. Dabar jau, kaip sakant, kaip ir klėra, ne, viskas. Jau, nu, kokiu reikia į atidarimą pakviesti, būtų labai fainiai. Jo, aš manau, kad su Blinkevičiūtė dar vienas dalykas bus svarbus. Aš žiūrėjau keletą jos pasisakymų dabartinių ir nu, po to, kai jinai tapo pirmininkė. Gali būti, kad jinai yra labiau pro politikė, negu buvo ir labai stipriai. Jinai grįžusi, ji turi energijos. Ji turi energijos, jinai moka, ji kitaip šneka jau dabar. Klausyk, Arijo, aš to pasakysiu, čia, žinai, čia va, rimtas bairės, aš tikrai labai gerai atsimenu, tam metu aš ten rinkimuose dalyvau prieš šią tais laikais, aš gerai atsimenu. Blinkevičiūtė, nepaisant to, kad nu, to gali arba patikti toks stilius, arba nepatikti, bet jeigu to bent iš esmės nekelia alergijos jos tas tokia ekspresija, jinai buvo didesnė Maldeikienė negu Maldeikienė pagal savo politinę ekspresiją. Ta pasme, žmonėms patiko agresyviai kovojantis, labai aštriai debatuojantis, aštriai besikabinantis ir taip natūraliai jaučiantis spalvą politikas. Ta pasme, jinai tikrai nebuvo niekada prasta politikė. Čia gal vėliau, kai jinai norėjo patekti Europos parlamentą, mes matėme jos tokią versiją, bet kaip, pavyzdžiui, jinai buvo ant piko ir kai jinai eidavo į debatuoti, jinai tikrai buvo pavojinga ir sakyčiau, tokia aštri ir labai nekvaila politikė. Ta prasme, tai aš tikrai nemanau, kad čia yra silpnas kažkoks pasirinkimas ir ai, čia iškėlė tik veidą. Aidai, žinok, ne. Ir ne tik pensininkams, žinai, čia bus platesnis truputėlį kontekstas. Jo, bet visų pirma, tai būtent tai demografinė. Bazė, taip. Ir čia labai įdomus Karbauskio žingsnis, turint omenyje, jis turėjo politiką aštrų, naglą, kuris socialiniam temom labai aštriai pasisakė. Tomilinas. Jo, čia toks ir, matas jo. Ir iš tikrųjų, tarkime, vat, Tomilino išlėkimas Milniop, nu, kuris iš tikrųjų yra paaiškinamas, tu pasakai, Ramūnas ir kaip ir aišku, kas įvyko. Bet dabar aš net neįsivaizduoju, ar žalieji, pavyzdžiui, turi ką nors, kuris galėtų taip stipriai eiti socialiniam temu. Ramūnas, atsiprašau, žalieji yra kita partija. Ne, jų valstiečiai, atsiprašau. Jo. Ne, pažiūrėkite, bet faktas yra toksai, Ramūnas akivaizdžiai eina kultūrinio, kad mes labai gerai seaiškinam, Ramūnas akivaizdžiai eina ar tiesiogiai, ar intuityviai eina tokių kultūrinių kovų keliu, ne, jisai iš esmės bando suvienyti tam tos paksistų, reiškia, likučius su drąsos kelio likučiais. Nu, kitaip tariant, jis labai aiškiai eina imti to balso, kuriam žodis gėjus yra kertinės ir paskui tada visą kitą balsuoti negalima. Ir jisai stato ant to, kad tokių kultūrinių karų veikėjų bus daugiau negu kad yra socialinių rinkėjų. Nes tikrai Tomilinas yra, būtų turbūt, kaip čia pasakyti, būtų drimtymė kartu su ten, nežinau, nu, gal net jisai šiaip Blinkevičiūtė yra radikalesnis 14 kartų maždaug. Yra, čia, nepaisant to, kad Blinkevičiūtė kartais skamba, bet jinai yra labai europinės kairės politikė, ypatingai po Briuselio, tas labai aiškiai matosi. Tai bet faktas yra tas, kad ta ginklą Ramūnas paleidžia, nu ir kitas dalykas panašu matyti, kad tie visi patvarkymai, jie turbūt neišvengiamai primes, kaip sako Lenkų, nutekinti kabeliai, vis tiek, kurių mes negalim komentuoti, bet mes galim spėti tos žmonės, kurie jos padirbo, ką jie rašė, apie Ramūno ir Sauliaus tą konfliktą ir žinai, ir kas iš to bus. Tai mes čia galim tik tai spėti, bet Ramūnas iš mės jisai taip, nu, kaip čia pasakyti, grindinasi ideologiniu būdu ir užsidaro savo rinkėjų rate ir žinai, kitu atveju būtų galima sakyti, galbūt tai atvesiant tokį pilną pergalę, bet aš dabar taip, nu, Blinkevičiūtė, šia prasme, čia sumaišė kortas netikėtai, aš tiesiog, kad irgi tikrai, nu, aš maniau, kad jinai turėtų tam tikrą palankumą, bet kad jinai taip iš karto šaus prie tų palankiausiai vertinimų politikų, aš tikrai negalvojau.
Nu ir kartu čia klausimas, kai Ramūno elgesys va būtent toks yra, ką daryti Sauliui? Oi, Saulius turi kelis variantus. Saulius turi vienas variantas atyti pas Viliją, prašyti labai Vilijos, kad Vilija nenorėtų dirbti premjerą, aš visai norėčiau, tai į ką būtų galima kažkaip, arba tiesiog norėčiau pavadovauti frakciją ir dar kažkam. Tai vienas variantas yra, prisiminkim, kad Paluskas su Saulium tikrai yra vedęs darybas, bent jau kaip tai buvo kalbama kuluaruose. Kitas Saulius variantas yra kažkaip tai, taip sakant, susirinkti iš visų jėgų ir susikurti partiją iš valstiečių, galbūt dalies regionų partijos, regionų frakcijos, tam tos, kur Seime yra regionų frakcijos dalių, kuri būtų iš esmės kairės pakraipos tokia, kaip čia pasakyti, postvalstietiška partija, žinai, ir tikėtis praeiti 5%. Ir dar trečias variantas yra, gali visame ateiti pas Skirmą Malinauską ir kartu su jo daryti jo video blogą. Ir tada grįžti po 2 metų ir prisikelti iš naujo į prezidento rinkimus. Nu. Taip. Skirmą, tai jeigu girdi. Atiduodam už idėja. Žiūrėkit, mes turėtumėm baigti ir pereiti prie Patreonų klausimų. Taip. Ačiū, kad mūsų žiūrėt, kolegos. Turim daug labai Patreonų klausimų, kai kurie labai įdomas, mes kai kurių temų specialiai nelietėm, kad jūs galėtum atsakyti Patreonams. Bet prenumeruokite, remkite Laisvės televiziją ir jūs matysite puikaus turinio, kurį kūrė Andrius Tapinas, Dovydas Pancerovas su Birute ir krūba kitų žmonių, tame taip ir mes, ir jeigu jūs prenumeruosite, galėsite iš karto matyti visą neapkarpytą laidą.